vakaras, gerbiami žiūrovai, brangūs svečiai, giminės ir artimieji. Prieš 10 metų grupelė aktyvių Venciūdų kaimo gyventojų nutarė įkurti bendruomenę, kurios tikslai – vienyti kaimo gyventojus, skatinti jaunimą kartu spręsti kultūrinius, socialinius ir visuomeninės veiklos klausimus, dalyvauti projektinėje veikloje, padėti pasijusti pilnaverčiais visuomenės nariais. Bendruomenės pirmininkė išrenkama Dalė Kočiūnė. Šiuos iškeltus tikslus per savo veiklos dešimtmetį bendruomenės nariai įvykdė ir šiandien gali pasidžiaugti šventiniu jubiliejiniu bendruomenės veiklos dešimtmečiu. Per tą dešimtmetį sutikome įvairių žmonių, įsigijome daug tikrų draugų, kuriais didžiuojamės ir džiaugiamės šiandieną. Buvo ir taip, kad kažkuo nusivylėme, galbūt kažką nuvylėme patys. Kažkas išmokė nepasitikėti, kažką išmokome tiesiog mylėti. Buvo Na ir žinoma, palinkėsim dar ne vieno dešimties metų į priekį. Tikimės ir sulaukti 20 ir 30. Trečioji raidė N. Neužmirštami. Jadvyga Natulkevičienė ir Petras Vyšniauskas. Raidė C. Cinkelio turinys. Justina Buzūnienė ir Matas Buzūnas. Dar viena raidė I. Išmanus Viktorija Markas Ainaras Baltrušiai. Dar viena raidė U.
Ūkiški, Laima ir Romualdas Radavičiai. Can you